Kviečiame kartu kurti kalėdinę dvasią Priekulėje. Šių metų kalėdų laikotarpiui šalia Priekulės bažnyčios statysime ypatingą simbolį švyturį, kuris įkūnys šviesą, viltį ir mūsų bendruomenės vienybę. Prie šios unikalios idėjos kviečiame prisidėti ir jūs. Kiekvieną kviečiame savo rankomis pagaminti nedidelį medinį namuką, kurie papuoš eglutes šalia švyturio ir taps ne tik gražiu kalėdiniu akcentu, bet ir bendrystės ženklu, primenančiu, kad kiekvienas mūsų namas yra šviesos šaltinis visai bendruomeniai. Rekomenduojame, kad namuko aukštis būtų iki 10 cm. Pagrindinė medžiaga medis. Namukas gali būti dažytas, dekoruotas ar paliktas natūralus. Naudokite patvarias medžiagas, kad namukai atlaikytų žiemos sąlygas. Būtina įsukti pakabinimui skirtą kabliuką. Namukus puošti kviečiame kalėdų tematikos elementais, mažais langeliais, žvaigždutėmis, kalėdiniais raštais ar simboliais. Kiekvienas namukas gali turėti šeimos pavardę arba adreso lentelę. Taip pat galima užrašyti trumpą palinkėjimą bendruomeniai. Tai gali būti užrašyta ant namuko sienos, durų ar mažos lentelės šalia jų. Paruoštus namukus kviečiame atnešti į bažnyčią iki gruodžio 10 dienos ir padėti į dėžę, kurią rasite koridoriuje. Taip pat galima palikti bendruomenės namuose Priekulės ainiai, Klaipėdos gatvė 3 darbo dienomis nuo 13 val. Iki 17. Jie bus pakabinti ant eglučių šalia švyturio ir sukurs šiltą bei vieningą bendruomenės miestelį, kuris visus kvies dalytis šviesos, ramybės ir draugystės dvasia. Jūsų namukai taps ne tik gražiu kalėdiniu akcentu, bet ir bendrystės ženklu, primenančiu, kad kiekvienas mūsų namas yra šviesos šaltinis visai bendruomeniai. Ačiū už jūsų įsitraukimą ir paramą šiai idėjai. Kartu kurkime šventinę dvasią. Linkime kūrybingų akimirkų ir šiltų kalėdų.